Pasaulis keičiasi. Keičiuosi aš, keičiatės jūs, keičiasi telefonai, keičiasi muzika, keičiasi mados. Traškučiai taip pat keičiasi. Štai kodėl šio sezono mados klyksmas. Naujieji Tafel Waffle Cut traškučiai. Jie patys unikaliausi. Supjaustimas skersai išilgai išryškina kiekvieno milimetro aromatą ir gomurį užlieja gundantis skonis, kviečiantis pasimėgauti malonumu. Tafel Waffle Cut traškučiai. Sezono mega hitas. Nesikeičia tik bulvės.